Aš pasiruošęs. Aš pasiruošęs. Eimi statytų. Eimi statytų. Sveiki. Ką jis sakys? Klausau. Eimi statytų. Eimi statytų. Eimi statytų. Eimi statytų. Klausu, eimi kastu, eimi kirstu. Kaisakys, eimi kirstu. Eimi statyti. Ką įsakysi? Eimi kirstų. Klausau. Eimi statytų. Aš pasiruošęs. Eimi kirstų. Sveiki. Eimi kastų. Aš pasiruošęs. Supratau. Steigiuosi. Eimi kastų. Sveiki. Eimi. Ką jis sakysi? Eimi kastų. Sveiki. Eimi kastų. Aš pasiruošęs. Eimi statytų. Ką jis sakysi? Eimi kirstų. Eimi statytų. Eimi statytų. Eimi statytų. Eimi statytų. Eimi statytų. Klausau. Eimi kirstų. Eimi statytų. Aš pasiruošiausi. Sveiki. Klausau, supratau. Sveiki. Eimi kirstų. Ką įsakysi? Aš pasiruošiausi. Klausau. Eimi kastų. Eimi statytų. Aš pasiruošęs. Eimi kirstų. Eimi statytų. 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 Ką įsakysi? Ką įsakysi? Eimi kirstų. Eimi statytų. Sveiki. Eimi kirstų. Eimi statytų. Eimi statytų. Eimi statytų. Eimi statytų. Eimi statytų.
Eimi, pradau. Eimi kirstum. Eimi statytum. Eimi statytum. Ką įsakysi? Sveiki. Steigės. Eimi statytum. Eimi statytum. Ką jis eimi kirstum? Eimi statytum. Eimi kirstum. Ką jis sakysi? Eimi statytum. Eimi statytum. Klausau. Eimi kirstum. Eimi statytum. Klausau. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Sveiki. Supratau. Eimi statytum. Thank you.
klausau. Eimi, kas tu? Aš pasiruošęs. Eimi statytų. Ką įsakysi? Eimi. Eimi, kas tu? Eimi statytų. Aš pasiruošiu. Eimi statytų. Sveiki. Eimi dirbtų. Klausau. Eimi statytų. Eimi statytų. Sveiki, Eimi statytų.
Pasiruošęs. Klausau. Eimi statytum. Klausau. Eimi kirstum. Eimi statytum.
Ėmi statytų. Thank you.
Ėmė statytų. Ėmė statytų. Įsigiuosi. Yeah.
Aš pasiruošusi. Ėmė statyti. Sveiki. Klausau. Ėmė statyti. Ėmė statyti. Ėmė statyti. Thank you.
pasiruošęs. Ką jis supratau. Eimi statybų.
Abi. Klausau. Eime taisyti. Aš pasiruošęs. Eime taisyti. Thank you.
Supratau. Eimi statyti. Sveiki. Eimi statyti. Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Klausau. Eimi taisytų. Ką įsakysi? Eimi taisytų. Eimi statytų. Ką įsakysi? Eimi statytų.
klausau. Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Supratau. Eimi statyti. Sveiki. Eimi taisyti. Ką įsakysi? Eimi taisyti. Klausau. Eimi taisyti. Ką įsakysi? Eimi taisyti. Statytum. Tavo valia. Kai sakysi? Thank you.
Thank you.
klausos jos, o Dievas tik įsimės. Klausau tavo stiprus. Klausau. Klausau. Kaisakysiu? Tavo valia. Eimi. Aš pasiruošau. Kaisakysiu? Sveiki. Eimi statyti. Eimi kirstum. Eimi dirbtum. Kai sakysi, vaikė. Thank you.
Eimi, pradau.
sau teisvesti. Atkau savo paskaičius. Eimi, eimi. Sveiki, eimi teisėtų, klausau. Eimi statyti. Klausau, radau, klausau viešpatė. Ką sakysiu, klausau teisvesti.